Tai kaip vakar, broliai Ivanovai, jūsų akim? Nu kaip, gerai, nu stengiasi, norėjo gal įrodyti, kad... Kad gali lošti? Geresni už mus. Stengiasi, bet... gyvenimas kitoks, ar ne? Parodo, kas kietesnė. Numeriai vienas vieni gali būti, dviesi negali būti. A. O kaip šitie broliukai rimtai Kšištofai? Ne, gerai, nu, gerai krepšininkai. Gauna pasitikėjimą, nu, trenerio daug žaidžia. O dažnai yra tekę susidurti su kitais dvyniais aikštėj? Ne, pirmą kartą. Aš įsivaizduoju, kad pirmą kartą, nes mes taip galvojam čempionato istorijoje, yra buvę, kad du dvyniai žaistų. Palauk, mes irgi su bulgarais, kur mes Serbijoje ten, Serbijoje žaidėm? Ne, mes draugiškai žaidėm ten, su bulgarais. Serbijai žaidėm su bulgarais? Su bulgarais. Tai jie turbūt jau buvo tada, ne? Nu, jiem dabar yra po 23. Jo, jie tada buvo po 18, gal po 19. Po 19 metų. Nu. Tai jie gal ir buvo tada jau. Bet dar jau nepalošė dabar. Jo, dar neduvė ten treneris žaidės dar. Nu, tai... Aš nepaminu, gal ir jie ten buvo. A. Bet atsimenu, mes dar fotografavom jis ten. Su kažkokiu tai sudvinėjais. Geras reikalas, geras. Nu tai kaip lovas minkštas? Ne, kaip tik geras, kietas. Kietas, ne? A. Bet atrodo trumpas biškiu kažko, ne? Nu, to, kur jūs matėt netrumpų lovą? Jūs, ne. Gazolis... Jūs... Gazoliai išsikraustė į viešbutį kitą Varšuvą, kad lovas buvo per trumpas. Ja, nu tai... Lovas netrumpas, čia mes jau ilgi. Biški išaugė, ne? Aišku. Tai kaip sakėt, išsimiegojot jau šiandien biški? Ne, neįsimiegojom, bet išsimiegosim naktį. O tai ką tai atsikeldavot, ar iš viso neįdavo užmigti, tai ką veikdavot? Su broliu kalbėdavot apie rungtynės, vat, kaip po pralašimų? Ne, nu ką, kaip po pralašimų, nu tai jo. Ar nusisukdavot kiekvienas ir savo mintyse, ta prasme, permastai viską, kas vyko? Atsisukom vienas nuo kito ir verkėm. Ne, kad verkėt, sakėt, neverkėt. Dar iš akis sakėt, kad neverkėt. Viduj, ne. Buvo viduj. Viduj, ne? Ne, iš tikrųjų, nu ką, aišku, analizuoju, vis tiek bandai užmigti. Eini kokį antrą nakties mėguot, bet užmėgi ketvirtą, penktą kokį poryčiais jau. Vis tiek pergyveni ir galvoji, gal turi toj situacijoje taip sužaisti, gal taip ir... Žodžiu, tai juostelė sukasi. Varžybos, jo. Koks vienas epizodas gali sukinėtis 10 kartų. Na, viskas. Iš ryto susitinki su Hebra, jau pakalbį, taip ir taip, jau tada biškai atsiranda ir nuotaika, ir jau su treneriu pakalbam, treneris padrasina biškį ir... Bandam gyventi, kaip sakome. Jo. Nu jo. Bet visa Hebra, aš įsivaizduoju, nemegojat. Nu jo, aš galvoju, kad visa, bet aš nežinau, kaip jie ten kitas. Būna skirtingų žmonių, vieni pergyvena stipriau, kiti pergyvena mažiau. Taip. Kaip kuriam. Na. Bet jau tikrai, antrą kartą važiuotumėm į Vroclavą, viskas jaučiu būtų kitaip, ne? Vroclavą? Ne, jeigu viskas prasidėtų iš naujo, va, tarkim. Ne, tai jo, be abejo, gal ir blogiau būtų, jeigu antrą kartą važiuotumėm. Bet aišku, nu... Norėjom, nu nesiklyjavo žaidimas, aš nežinau, kaip pasiaiškint tokius dalykus, kaip nepataikyti iš kokio apšio, arba klaidą padaryti kokio ten, į rankas kamulį atsiduoti, nu tai. Bet išlikot komandą, svarbiausia, tai nesipykstat. Ne, pas mūsų viduj komandoj tai superinė atmosfera ir čia iš vis, vat, čia malačiai, vat, kad kaž, bet ką, kad vat, aš skaitau taip, bet ką, kad atsitiks ar atsitinka, visą laiką reikia likti žmogum. Vis tiek čia, nu, tai čia visi stengiasi, visi mes norim ir laimėti ir viską, matom, kaip akis dega pas visus, bet nu,
nesigauna biškį kažką ten ir gal laiko trūksta susižaist ar ką ir... Ir toks ir rezultatas. Jo, rezultatas. Bet nieko. Bet nieko, stengsimės čia ištaisyti visus klaidus ir važiuoti į Katovicą. Upal ne znači što proigral. Žinai tokį patarimą? Žinau. Dar viskas bus gerai. Tai ką, visus reikia dabar... Visas reikia laimėti. Jeigu rasklado, tai gali būti ir su dviem, žinai, pergalėti. Bet mes nusiteikė visus nukal. Ispanus jau žinom kaip. Slovėnus irgi žaidėm šią vasarą, ne? Tik serbam pralošėm Akropolį. Bet tai ten tokios klampės, ja, tas rungtynės. Ne, tai ten draugiškos varžybos, tai čia visai kitoks krepšinis ir visi kitaip nusiteikė krepšinį. O sakykit, skaitot pavyzdžiui, vat internetą, ką rašo Lietuvoj? Ar stengiatės? Stengiamės neskaityti. Ne, ką rašo Lietuvoj tikrai neskaitom, bet tik tai galim įlysti į internetą, pažiūrėti, kas dedosi pasaulyje krepšinėje. Kas kur persikėlė, kas kam atsitiko, kas kaip sužaidė. Geriau neskaityti Lietuvos, ar ne? Ne, nu čia aš nežinau, nu kaip, ne, gal kaip kurie ir skaito, bet... Šiuo momentu, čempionato metu, aš galvoju, kad neverta tą skaityti, todėl, kad ten ir gerų bus, ir blogių nuomonių specialistų visokių atsiranda. Tai jau taip. Tai geriau jau savo nesukti tos galvos ir tik tai problemų dar savo prisirinksiu. Tai jau taip.